ar galėtume jūs pakalbinti? Kaip jaučiate šiandieną? Nu nieko, normaliai, kaip visada. Kaip sveikata jūsų? Nu kaip galbūt sveikata? Sveikata po pusantrų metų vienutėje. Bet nieko, laikomės. Koks dabar tas jausmas yra pamatyti, va, saulėtą gerą orą išeiti į gryną orą? Matot, aš laisvas visą laiką. Ir ten, ir čia. Nėra didelio skirtumo. Aišku, malonu. Malonu, kad yra daug žmonių, kurie supranta, kas čia vyksta. Taip, kad malonu matyti žmonės laisvai vaikščiančius gatvėje. Taip, kad viskas gerai. Kaip pats jūs vertinat visą šią bylą savo ir jums pateiktus kaltinimus? Matot, kas yra, iki pirmo teismo posėdžio neturiu teisės kalbėti apie bylos detalės. Šiaip pasakyčiau labai daug. Ir tikrai, gegužės pradžioje, kai bus posėdis, pasakysiu. O byla aiškiai politinė, jokio šnipinėjimo nebuvo. Aš laikau save laisvų žmogum, kuris gali važinėti po pasaulį, susitikinėti su viskuo, su visais, domėtis visokiam temom, todėl... Byla yra politinė, byla, aš tikrai įstikinęs, kad aš apsiginsiu. Ir aš labai sunerimęs dėl žmogaus teisų padėties Lietuvoje. Aš turiu pasakyti, kad dalis prokurorų elgiasi baisiai nesąžiningai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie žino, kad aš nekaltas. Jie žino, kad ir dalis kitų žmonių, kurie sėdi kalėjimuose, irgi yra nekalti, arba bent jau. Jie neverti tokių bausmių, kurios jiems skiriamas. Ypač nesąžininga laikyti iki teismo žmonės, iki teismo nagrinėjimo, grinai vien dėl įtarimo. Užuot, kad uždėjus apykojas, apyrankės žmonėm, kaip yra užsienyje, ir skirti namų areštą. Galima būtų tai daryti, bet kažkodėl ne, būtinai grūda. Ir aš pastebėjau, kad yra metodas dalies prokurorų taikomas. Mes tave pasodinam iki teismo ir tu privalai apkalbėti save ir kitus. Tada mes tave paleisim. Bet tokie metodai yra labai labai nesąžiningi. Byla yra pažymėta, kad rinkote informaciją apie sausio 13-osios įvykius tyrusius pareigūnus, teisėjus. Ne, kodėl tai buvo daryta? Nerinkau nei apie prokurorus, nei apie teisėjus. Tikrai nerinkau ir byloj nėra tokių domenų. Kitas dalykas, kad aš esu žurnalistas ir jau porą metų rašau knygą apie sausio 13. Ir knygos rašymo eigoje aš susitikinėjau su sausio 13 įvykių dalyviais, kurie gyvena Rusijoje ir Baltarusijoje. Išklausyti jų nuomonės, bet tai yra mano kaip žurnalisto teisė. Tai vertinat kaip žurnalistinį tyrimą? Be abejo. Aš esu iš profesijos žurnalistas ir politologas. Likimas lėmė, kad mane domina sausio 13 tema ir aš turiu teisę. O tie kaltinimai, kurie man mesti, jie teisme pasimatys, kad jie nerimti yra. O kodėl buvo ieškoma medikų, kurie už atlygį pateiktų tikrovės galbūt netitinkančią informaciją apie Jurijaus Melio sveikatą? Šito nebuvo. Čia, nežinau, tai prikalbėta matyti kažkurio tai kito žmogaus, kuris yra įtariamasis irgi šitoj byloj, Deimantas Bertalskas, kurį pagavo, pasodino ir jį ir mane pasodino, tiesa, į atskiras kameras, ir paskui jis neatlaikė spaudimo ir pradėjo kažką tai kalbėti žmogus. Ir prikalbėjo. Ir visai šitais jo kalbėjimais paremta šitą visą informaciją, kurią jis turi. O byloj šitų domenų nėra. Kokie jūsų planai? Planai išsimiegot, be abejo, su artimaisiais. Į Vilnių, aš turiu dabar nuvažiuoti į Vilnių. Dairausi, kur čia giminės. Nes aš turiu iki 24 valandos prisistatyti policijoje Vilniuje šiandien iki 24. Ir ten man uždės apykoje. Kas jūs pasitinka šiandien Šiauliuose? Kiek suprantu, arba brolis, arba tėvas. Kas iš jų greičiau atvažiuos, tas ir bus. Laiką leisite Vilniuje nuo šiol? Taip, man skirta intensyvi priežiūra.
tai reiškia, kad aš turėsiu būti ne tik namuose, ir negalėsiu matyti ten kažkokių tai spindulių labai mažų, ten 500 metrų matyti, išeiti iš to spindulio. Nu, reikia išsimiegoti. Labai ačiū. Jums ačiū.